Rusija jau kelintą kartą skelbia, kad nuo sekančių metų tankai T-14 Armata bus pradėti masiškai tiekti ginkluotosioms pajėgoms. Apie tai pranešė tankos gaminančios korporacijos Rostech vadovas Sergei Chemizov. Konkretus tiekiamų tankų skaičiai nėra skelbiami. Tanko Armata vystymas atsilieka nuo plano. Pirmą kartą jis viešai pademonstruotas dar per pergalės paradą Maskvoje 15 gegužės 9 dieną. Primename, kad ten įvyko garsusis incidentas, kuomet tankas užgeso parado metu. Skelbiama, kad tankas buvo išbandytas Sirijoje. Armata, kaip ir daugelis ankstesnių tankų, yra universali platforma, kurios pagrindu yra kuriama ir kita karinė technika. Pavyzdžiui, pėstininkų kovos mašinos, tankų paramos mašinos, kaip naujoji Terminator versija.